Ну, лап встретились. Šiandien bus statybos. Nu kokios šitos statybos? Šūcinės statybos iš tikrųjų. Važiuojam krūmų raut su traktoriu. Ir bloga veina naujiena muniai. O naujiena tokia, kad nupirka iš manęs traktoruką. Buvau kažkada minėjusi prieš mėnesį, prieš kelis, kad pardavinėsiu traktoriuką. Ir vienas toks žmogus, lietuvaitis, labai buvo susidomėjęs. Ir paskui negavo iš banko paskolos ir nebepirko. Ir kažkaip nustojau aš jį pardavinėti šiame skelbimą, nes nu gaila, ten pilna tokių atsirado ten kaino mušančių. Sako, iš kart nuperku, čia man dabar reikia, ta. Tai buvo išėmęs kelmių, nes gaila parduoti gerą daiktą už dyką, kaip sakant. Nes atiduodo traktorių su visa priekaba, su graštais, su kaušais, nu viską pilnai. Kodėl nusprendžiau parduoti? Todėl, kad didžiąją dalį, 98%, ką aš darydavau namuose su juo, aš viską padariau, nes pagrindas, kodėl aš jį pirkau, dėl savo namų reikmėm. Nu ir aišku, įmonėje reikėjo kažkiek tai chaltūrkių, dar kažką. Tai va, tai traktoriuks tikrai geram stovi, yra tik tai kelios smulkmenėlės, kurios tokios, nu, ten veidrodžės nuėmės, paskui tenai, nu, kažkai dar tokio, kažkokio tokio ypatingo nėra, vikšrai nauji, pakeisti, aišku, jisai, kiek jo dirbės, nedaug dirbės, moto valandų 1500 beveik, O nusidėvėjimas tai toks natūralus, tik tai palimato valandas yra. Netgi, sakyčiau, dar nei tiek netitiktų. Žmogus, kur prieš pusę metų norėjo, tu negavo paskolos, taip kažkaip nutilo ir išėmė skelbimą, paskui vėl gavo pinigėlių, paskambino, sako, ar tebetar, ar parduodi. Parduodu, sako, jeigu nori, tai pirk. Tai va, tai nusipirko traktoriuką, važiuos į Lietuvą, bandys ten kurtis, nes šiaip Švedijoje gyvena. Tai turės tokį rankėlį, kaip sakant, irgi chalimint, prisidurti. Turbūt gerai. Aš manau, kad jis džiaugsis šito daiktų. Tikrai geras daiktas. O jeigu aš pirksiu ateity, tai gal pirksiu truputį didesnį. Čia yra 1,9 tonos, aš gal norėčiau 2,5 tonos. Tai va, nu, ateitis parodys, nežinau. O reiks kažką chalturkę daryti, tai išsinuomosiu tą traktorių. Ir viso. Biški mažiau tų pinigėlių liks, bet gaila irgi, kai jis daiktas geras stovi, jisai, aš anksčiau, kai namą stačiausi, labai daug jį naudojau, o dabar man liko tik tai tvorą pasistatyti. Bet manau, kaip nors įsiversim, arba išsinuomuosim. Tai va, važiuojam šiandien paskutinį darbelį, krausim krūmus, biški pasimsiu traktorių, nors nelabai jo reikia. Išvesim į šiukšlyną ir vietoj krūmų pasodinsim gazoną, nes krūmai nuo vėjo jau peraugia yra ir virsta. Tai užsakovas nebenori jų. Ir po to į dar vieną mažą chalturkikę, ten tokia 3 metrus nukasti žemį, nes pilus pamatą. Tai va, pakuojamės ir varom. Einam, apžiūrėsim darbus. Čia mes turim drožlės. Čia man pagalbininkė šios dienos. Ten durpės. Čia pikčiuo. Tik čia. Čia sargė. Pasodinti aukinietišką medrę, kur kainavom virš 1000 eurų. Čia yra azalija. Azalija, tu žina. Tai va šios dienos plans. Šitos krūmus panaikinti, žemę išverpetuoti ir pasodinti medį ten ir uždėti tom, kaip jas ir drožliam, jo. Ačiū, Zoiki. Šuni, čia, moli.
Ir prašė drožlės uždėti, kuris čia prašė, ai ten aiškėmė. Čia štai. Vidninis kiemelis. Prašė čia užpilti visur drožlių. Nors čia dar nelabai šiandien pjaustės ir... Nu, bet užpilsim. Ką darysi? Toks darbelis bus. Šiandien deina. Anam darbautės? Biški tarbuojomis vieną reisą išvežėm, čiučiut mažiau palikom antrą reisą, nes dar šaknis trauks, reik šaknis sumest. O dušna, o karšta, šlaps kai keula. Plutuosios kaip arklys. Išsimėtėm šiukšlės, papietavom, pasiėmėm točką, nes reikia biškį žemį nukasti. Einam pažiūrėsim, kas paunamas. Labą dieną. Labą dieną. Tai dabar toks darbelis, nukasam 10 cm, 1,50 m pločio, visą čia, galus užofalinam. Tada pilsim durpės, tas durpės dar sumaišysim už 10 somų kuretas juodžiamis ir tada užpilsim sluoksnį tų irgi durpių apie 10 cm. Ir pasadinsim aną brangų medį. Čia štai toj vietoj kažkur. Aš nežinojau, kad tas krūms brangus man, tai čia benių gal dabar nežydi, to grožio kažkoje nesimato, bet čia mano žmona ir ošvienė pamatė kainą, tai elbst. Jo. Japoniška azalija 8500 kronų, tai čia kažkur 1120 eurų maždaug. Gal nieko. Pakelsim, nulaužysim šakas. Nežinau dar kaip nepasadinsimės jį. Neįsivaizduoju, bet reikės ryšniūrą už kamieno ir iškelti, nes kitaip tai. Kam šia pikto šunis, ateik šuniu, ateik. Ateik šuniu, koks esi. Sargas šunis, jėzau, jėzau, ateik. Oi, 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 oi. Gerai, einam dar baudys, nes dar kitą objektą reikia nuvažiuos žalti. Taip čia užsidirbom ilgokai. Nu, tiek dirbom, ką baterijas iškrojom. Viskas stulpai seniai išsirovė. Nuo
nuo buvusios tvaros. Tai va. Toks va darbelis liko, tik tai perdėt. 3-4 eilės trinkelį, bet žvyrą neturim, tai gal rytoj ar turką pažiūrės, jeigu rasim žvyrą. Toks va darbelis mūsų. Pasodinau gražį kvietką, bet viską nespėjom. Labai norėjom, bet nespėjom, ką padarysi. Dabar sprendžiam dilemą, ar važiuoju toliau dirbti žmona, ar važiuojam namo ir aš važiuosiu rytoj dirbti, pati parodą nevažiuojam. Bet tą reikia sraig pakrauti. Atlėkim į kitą objektėlį. Čia žmonėm reikia pamatą biškį nukas paruošti. Tai pasitrauksim šakas. Čia paliksim tą brūdą, kurie čia susipylė. Nes man tai reikia, kaip šitas va pamatas čia eina, prasitęs kažkaip čia jisai. Čia tas tarpas paliks koks yra. Ir nuo to pamato maždaug metrą. Tokia L formas padarys kažkokią. Tokį ir čia paskui sujungs galvosi. Bandom atsivalyti, pažiūrėsim, gal spėsim šiandien dar padaryti, tai galėtų tą trakšau nuvažiuoti rytoj. Nežinau, kaip bus tokia elma dar. Bandysim irgi pajudinti. Vaikšto šeimininkai. Dirbu su žmona, leidžiu laiką su žmona. Ta kaušą reikia nusinešti. O, tai va jaunimas. Šeštadienį iki 6. Ilgiau nedirbam. 6-6. Laukit. Filmuosiu, ką veikiam. Negaliu pafilmuoti žmonės, vaikštam užsakovai po kiemą, tai... Nu, bet matėt, per tam lapsiuką iškasėm pamatą. Ten dėsis L raidės plokštuminis pamatas, kad neverstų sienos, nes bus garažo sieno prailginta. Priseksiu prie žinuką. Kažkur savo prie ausijas matysiu. Nu, varau traktorį vidų, gal tarnais pafilmuosiu. Nu, va, greitai. Pafilmuosiu, čia išsipils padas didžiulis. Tada jis pamatas toli ir užsivers, ir tas padas laikys sieną, kad nenuvirsto. Super. Tai va, atidirbom šeštainio chalturką. Nesakykit, kad nebūnu su šeima, vien tik dirbu, va, šeima sėt šalia. Kartu prisiprašė, sakė, aš tau padėsiu, kad tik rytoj važiuotum į Jūlandą. Tai va, tai rytoj varom į trakšau. Vsio, susimatysim kitų dienų. Bye-bye.